Gal mes gaivinimas, tai kalbos praturtinimas ar šiukšlinimas? Su klausimu nesutinku, su jo antraja dalimi. Neįmanoma. Neįmanoma kalba, kuri yra nepaprastai turtinga, kalbos pašiukšlint. Turiu galvoj bendrinė kalba. Na gerai, ji visai kaip sunorminta, pavalyta tenai ir taip toliau, bet visi pirminiai turtai likę tarmėjai. Ir neiš kur kitur atsirado bendrinė kalba, o iš tarmių. Buvo laikas, kai daugiau nieko ir nebuvo. Kitaip sakant, šaltinis negali prišiukšlint upės. Nu taip, o jeigu literatūra grįžta prie tarmių, o juk kalbama, kad tai yra bendrinė literatūrinė kalba, koks tai reiškinys yra? Reiškinys, man atrodo, yra labai paprastas. Instinktyviai grįžtama prie individualybės, jos nebebijoma. Tai yra. Kartu nereikia užmiršti, kad mes dabar po truputėlį laisvėjam vaduojamės iš sovietinio laiko kalbos. Tada tikrai tarmė buvo totaliai neigiama. Čia veikia demokratinio centralizmo principas. Viena didelė kalba visoje Sovietų Sąjungoje. Tai yra, aišku, rusų kalba, visos kitos yra tik tai pakenčiamos, iš jų galima pasišaipyti. Štepselis ir Tarapunka buvo tokie du veikėjai, kur vienas šneka rusiškai, kitas ukrainų kalba ir tik ukrainiškai prašneka ir visiems labai juokas, kaip čia tas keistai šneka. Tai vietiniam vadukam liko kas? Liko pakęst bendrinę kalbą, kol jinai nebus, galutinai, kol neįsigalės vien tik rusų kalba. O iš tų kalbos margumyno viso, iš tarmių, tai vadinasi, galima tik tai pasijuokti. Ir tarmė buvo kaip, mokykloj sako, kaip tu čia dabar ne taip kalbi. Šiaip jau kur nors viešumoje jinai nebuvo visiškai toleruojama. Ir šitaip mes nori, nenori savo bendrinę kalbą, šitą didžiąją upę, užkamšydami šaltinius, faktiškai tik tai susinom. Dėl to, kad negalėjo jį maitintis iš ten, iš kur pati kalbos gyvybė plūsta. Tai yra iš gyvos šnekamosios kalbos, šnekamoji tarmė, šnekamoji kalba normaliai kiekvienam, sakysim, nekalbant tenai apie miestus, kur jau žmonės be tarmių gyveno ar panašiai, bet ištisai kaimai maži miesteliai išnekėjo dar tarmėmis. Mano pirma kalba buvo tarmė. Aš užaugęs esu su tarme. Tuo labiau, kad Lietuvoje tarmės baisiai skiriasi viena nuo kitos. Europoje nėra tokios kitos vietos, kur tokia mažam plote šitaip skirtusi. Ir turint galvoj, kad tai ne koks nors kalnų kraštas, už kalno, už didžiulio tarpeklio kažkur tenai gyvena žmonės kalbantis tą pačią kalbą, bet jie negali bendrauti faktiškai, nes baisiai sunku yra uždarom bendruomenėm. Ši čia lyg ir ne taip, bet vis tiek Lietuvoje išliko. Ir išliko tarmės, nepaisant viso jų gniuždymo, jos išliko gyvos ir čia yra dar didesnis stebuklas. Vadinasi, kažkas prigimtyje kalbos
šitie skirtumai, matyt, gentiniai skirtumai dar yra nepaprastai, nepaprastai stipriai įsišaknyje. Taip pat esi sukūręs, parašęs nemažai kūrinių tarme. Nedaug esu parašęs. Tai yra viskas, beveik viskas tilpo į vieną knygą. Tai va ta knyga prieš keletą metų, berods 2008-aisiais, ir esu išleidęs. Ir man po teisybė tai buvo visiškai natūralus dalykas. Kartais galvoju tarme aš. Vilniuje namie mūsų šeimos kalba yra tarmė. Tai man natūraliai pasirašė. Jeigu nebūtų mano tarmė ta, kuri yra nuo literatūrinės kalbos labiausiai nutolusi ir kuriai nieks nesugalvojo iki šiol dar kokių nors tikslesnių rašmenėlių, gal būčiau ryžęsis ir seniau. O tada tiesiog taip pradžia buvo lyg ir netyčia. Na, kartais žmogus užsinori ko nors kitoniško, tai yra kaip... Nu, sakysim, iš bendrinės kalbos, jau tos išpuoselėtos kalbos, gali žiest, lipdyt subtiliausius fajansinius dalykelius, tarkim, ne? O tarmė yra molis ir kartais to molio gryno neapdoroto tiesiog pasilgsti. Ir va čia mano piršteliai pradėjo netyčia tą molį čiupinėt. O paskui galutinai tai tiesiog su direktore Lietuvių kalbos instituto Jolanta Zabarskaitė mes taip sušnekom kažko taip iš kalbos išėjo, kad aš prisipažinau, kad esu parašęs šiek tiek tarmiško eilėraščių ir tada sutarėm, kad aš parašau ir ištisą knygą. Ji turėjo savo interesą, man jis buvo tiesiog labai įdomus užsiėmimas, aš tą ir padariau.